Kraujavimas iš nosies tai yra dažnas atvejis pasitaikantis tiek vaikams, tiek suaugusiems. Šiandien aš noriu jums patarti, ką daryti, jei staiga iš nosies pradėjo kapsėti kraujo lašeliai. Pirmiausia, nusiraminti, atsisėsti, pasilenkti į priekį, nulenkti galvą žemyn, 2 pirštais nykščiu ir smiliumi, užspausti minkštąją nosies dalį ir laikyti 5-10-15 minučių. Jei kažkas yra šalia ir gali jums pagelbėti, galima dėti ant nosies srityje šaltį. Po 15-10 minučių dar galima į nosį įdėti minkštą tamponėlį su vilgyta nosies purškalu, naudojama nosies gleivinės sutraukimui. Užspaudus nosį mes stabdome kraujavimą, užspaudžiame kraujagyslių tinklą, iš kurio ir kraujuojama. Jeigu kraujavimas iš nosies dažnai kartojasi, kviečiu atvykti į Saulės šeimos medicinos centrą. Mes visi noriai jums padėsime, patarsime, šeimos gydytojas rekomenduos jums tolimesnius žingsnius, ką daryti, kad išvengti nosies kraujavimo.